Sveiki visi, su jumis Nekrovas, jūs mano virtuvėje ir šiandien mes su jumis darysim dar vieną šventinį patiekalą. Patiekalas tik užkandėlė, salotas, vadinasi apelsinas. Kogi mums reikės? Mums reikės virtų kiaušinių kietai, virta morka, česnakiukas, druskytė, kepta višta, vištos filė, tiksliau, ir sūris. Taip pat šiek tiek majonezo. Štai tokia tarka, pradedam tarkuojam pirmą kiaušinį. Dabar į šitą masę kiaušinių tarkuojam sūrį, tą pačią tarką. Į šitą masę kiaušinių su sūriu dedam apkeptus su svogūnų ankštienos filė. Išspaudžiam česnaką. Trupučiuką padruskinam ir dedam majonezą. Visą tai išmaišom iki vienalytės masės. Dabar šaukštą pakabinam šitos masės ir iš jos formuojam va tokius va rutuliukus. Šitos rutuliukus dedam į atskirą indą ir 20 minučių dedam į kamerą. Morkytės, kaip matot, sutarkavom per tą pačią tarką, aš jas biškį pasūdžiau ir kad būtų siurprizas svečiam, mes išspaudžiam jas šiek tiek apelsino sulčių. Dabar, kaip matot, va, ant maistinės plėvelės aš padėjau maždaug šaukštą pusantro valgomą į morkų tarkuotų ir dabar į šitą dedam mūsų tą rutuliuką ir jį va taip va apspaudžiam, kad jis visas pasidengtų tomis morkomis. Bet iš visų pusių, jeigu kartais trūksta, galima dadėti tų morkyčių. Nedaug. Bet nedėkit, kad nebūtų storas sluoksnis. Ir gaunam, va, maždaug tokį, va, mūsų apelsiną. Kol kas tokį. Štai toks grožis pas mus gavosi. Jums visiems kuo geriausių, kuo linksmiausių švenčių, su artėjančiais naujais metais, kad jie jums atneštų daug meilės, džiaugsmo ir taip toliau, kad pas jūs viskas būtų kuo geriau. Su jumis buvo Nekromas, o dabar iki, susitiksim kitose video.